Su jumis spalvos. Šioje laidoje pasakosime apie dalę, kurią žino visi. Po 12 metų darbo operoje jos gyvenimas keičiasi. Nuo šiol yra didelių kino filmų prodiuserė ir krausiasi gyventi Los Andželą. Mes stebėjome jos gyvenimą vasarą, besiruošiant pasikeitimams. Selling tomatoes. Hey, nice to see you. You're right? Lovely yeah. to see you. Good. Lovely to see you. Well, I'm in the tomato game today. Amazing. Yeah, and hot chilies. Amazing. Hot chilies. You all right? Yeah. Good, good. Where's that Dexter? In LA. You're better off. I wish we was with him. He's got film, another film. I see. Sherlock Holmes. Oh, that's my favourite. Yeah. That is part my three. Really? Well, 8 years later. Sherlock, that is my favourite. Oh, yeah. I'm going to see that one. Yeah. Part three? Yeah, well, you know, with Robert Downey Jr. and Jude Law, it was 8 years ago. I think I did see it, actually. Exactly, it was two parts of it. Yes. Like one so and this two. Is the third. That's the third. It's going to be the best one. It's all going to be filmed in America. It's going to be, so is it? So we are moving. You're not. To LA for 9 months. Really? Yeah. I'll have to come and see you. Yeah. It's going to be warm. Yeah, why not? Yeah. Hey? I love your tomatoes. You like when are they going to be red? Well, they're coming now. They're starting to turn. Mm. Yeah, yeah. You smell them, look. Oh, God, yeah. Yeah, yeah, yeah. Look, we don't get that anymore. Yeah, yeah, yeah. We don't. Why don't we get that anymore? Dexter didn't know the tomato smell. Why don't we get that anymore? Eh? But that's my childhood. But Dexter did not know the tomato smell until I found ones like that. Look at these gorgeous ones. Oh, beautiful. Fantastic. Oh. Fantastic. Sweet, beautiful. Kiaušiniai, špinatai ir daug bekono, itališko. Ir netgi didžiausias gabalas duonos. Prašmatnios rudos duonos, sekmadienio proga. Duonos nevalgiau 6 savaites. Ha. Gorgeous. Where is he today, hon? In LA. In LA? Yeah. Starting to work. All right. In Los Angeles. Yeah, yeah. All yeah. Right. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Bye. Tikimės, kad bus 55. Ir kad mes galėsime važiuoti namo. Galėsime įsiesti. Tai, jeigu būčiau buvęs japonas, tai žinočiau, kaip daryti į kebaną. Bet nežinau. Aš noriu tau padaryti geresnį dalyką. Ačiū. Žinai kodėl? Todėl, kad, žinok, dėlios nepažįsta nieks. Visi pažįsta į Balvoptaitę, bet dėlios nepažįsta nieks. Ir tu man tik pastebėjai, aš slepiu labai daug dalykų. Taip. Ir kai kurių dalykų aš... Bet žinai dėl ko? Ne dėl to, kad, o, aš čia noriu slėpti. Bet aš susilaukiu, žinau, tiek šūdų. Tiek negatyvo. Kad, nėra verta. Gyvenimas yra per trumpas, kad gyventi negatyvę. Labai svarbu, jeigu tu esi viešas, neįsivaizduoti, kad tu esi neviešas. Tai kad tu esi viešas, tai tu nusprendi. Jeigu bijai vilko, tai neturi eiti į mišką. Jeigu nuėjai į mišką, visada bus vilkas. Jeigu vilko nebus tą dieną, tai nereiškia, kad vilkai mirė. Reiškia, tik tai pasislėpė tą dieną. Tu supranti, Elena, tą ką aš neku. Taigi taip yra. Aš tai turbūt prie nieko nesijauščiau blogai, nors na, keistai arba starstruck, bet prie Louis Theroux tai negarantuoji. O žinai prie ko? Nu. Prie Al Pacino. Kai aš susitikau su Al Pacino ir ėjom vakarienės pirmą kartą, aš visą vakarą neištariau ne žodžio. Kas, kai jau tu mane pažįsti, tai tu supranti, kad čia yra, nu, nebūna taip. O va čia sėdinčia Rodžiui Teileriui iš Kvynų,
kuo puikiausiai pasakau, kai pirmą kartą išgirdau jo sukurtą Radio Gaga, kai buvau Palangoje mediniai diskotekoje sulūžusioj, toje plūžusioj, kuri buvo mano jaunystės laikais, aš dar į mokyklą jau, tai nežinau, kiek man buvo, kokių 16 metų, 17. Prisimenu per tą dainą, kas buvo mano boyfriendas ir žinau, kad aš su juo bučiavausi. Ir man čia buvo visas gyvenimo ratas apėjo į vieną šitą. Va, Rodžeris Teileris sėdėjo čia, aš tenai ir aš jam visą istoriją pasakau. Kaip bučiavausi, kaip atrodė Palangos sulūžusi diskoteka, viską. There are several magazines that she regularly picks up, but she's always interested in new, fresh magazines. So she loves The Gentlewoman and O32C. And I think, did you take Riposte? Yeah, always take that. Take this one. Take German magazine is very good. Yes, Zeit magazine. Yeah. Aš paprastai, kai atėnu, Dexteris iš manęs juokiasi, nes jis sako, kad aš perku žurnalus kilogramais. Kadangi aš nesenai buvau, tai šiandien tik tai vieną įsigysiu. Can I take it? Yes. Tai dabar eisiu paimti maišų dalinimo. Kur dalina nemokamai, ir jie yra, nu, kad prisakymini labai. Hello. Did you think I could get the recycling bag, please? And if large. And if I could get two, that would be fantastic. Can I take one on the front? Yeah. Mm-hmm. And get this lady take one for me. Is it possible to get another one for the lady? Sure. Thank you so much. Thank you. Thank you. Va, kaip gerai, kad tu čia buvai. Šiaip po du neduoda, matyti jiems patinka, kad tu ateitum dažniau ir dažniau. Va čia birželio mėnesį, tai pirmą kartą gyvenime nubadavau 7 dienas, geriau tik vandenį, tai labai po to gerai jaučiausi, nors buvo labai labai sunku. Turi kažkokių dalykų, kur komforto maistą? Mažinok, yra desertai. Tai yra mano nuodėmė, yra desertai. Aš jų negaliu valgyti, man negalima, aš tada jos valgau, visai ką būna, tada save graužiu. Tai aš nusprendžiau, kad vat, kitame gyvenime aš valgysiu visus tos desertus, kurių nesuvalgau dabar. Tai reiškia, kad aš, jeigu, pavyzdžiui, matau fantastinį desertą ir žinau, kad aš jo šiandien valgyti negaliu, aš galvoju, nu nieko, vat jis manęs palauks, vat kitame gyvenime aš jį būtinai suvalgysiu. Tai žinai, man atrodo, kai man ateis laikas iškeliauti į kitą gyvenimą, aš būsiu laimingiausias pasaulio žmogus, nes manęs pagaliau lauks visi tie desertai, kuriuos aš galėsiu valgyti. You don't have agio, do you? Today? Not today. Not to count, no. So this sirloin, this is, funny enough, is Dexter. It's a Dexter breed. Oh, it's Dexter breed. Okay. Dexter breed. And it's quite matured. Yeah, smell. Fantastic. So I'll take a piece of that. Okay. What do you think? Half of some it? Dexter for Dexter. Dexter for Dexter. Do you go back to Lithuania much? I do. I did a lot in the past. I got my company there. Okay. Yeah, Vilnius City Opera. So I direct some opera. Yeah. Because once I found out who you were, I googled you. Ah! Because I was like, I'm not buying our customers. Oh, f***. Mūsų autobusas. Nu, bandom. Oh, sorry. Sorry. Thank you. Čia centrai gyvenam geriausia važiuoti autobusu. Visą laiką. Matai, kas per langą vyksta. Aš čia nematau jokio liuksuso. Tu čia negyventum irgi? Nu, ne. Nu, niekaip. Nu, nes, pasmeti, va šitas man primena Maskvoj. Čia yra trokščiamiausia, čia yra nežmoniškos kainos visų iš tų būtų. Ir čia, matyt, man atrodo, kad eilė yra gauti, nusipirkti būtą. Nuomašė labai didelė. Kai aš nuvariau į Maskvą, man buvo 19 metų, mes nusinamavom mini butelį su Audra, beje, Žukaitytė. Ir tas mini butelis buvo Maskvos pakrašty.
Ir jisai buvo name, kuriame buvo, man atrodo, 1000 būtų, jeigu nedaugiau. Ir buvo kokių 20 laiptinių, 12 aukštų name. Ir visos vienodos. Ir kai tu atvažiuodavai naktį, nu, paskaitų iš metro ateidavai, tai kai pradedi eiti, tai turi skaičiuoti laiptinės, kol daskaičiuosi iki savo laiptinės, nes kitaip aš savo laiptinės atpažinti negalėdavau. Tu taip, matai šitus balkonus padalintus, šitus? Aš matau, žinok, šitos balkonus ir aš prisimenu, kaip man buvo sunku Maskvoje ir kaip aš lipau iš aštunkšto aukšto balkoną. Ir kaip Audra Žukaitytė laikė mane už kojos, kad aš neiškryščiau. O kodėl lipai? Buvo labai sunku. Aš buvau labai jauna, ko gero nuėjau į profesiją, kur tais laikais tai buvo, moterų nebuvo režisierių. Labai buvo daug barjerų, nu, turėjai peržengti psichologinių. Visi labai žemino. Maskvos sistema mokslų buvo, kad jie tave turi sulaužyti ir jeigu tu po to atsistatysi ir būsi stiprus, tai tada vadinasi turi būti režisierium, o jeigu jie tave sulaužo ir tu neišlaikai, tai tada vadinasi tu netinkamas profesijai. Tai iš toj vietoj psichologiškai buvo sunku, labai ilgos darbo valandos buvo, labai ilgos darbo tai valandos. Tai iš balkono lipai, nes norėjai tiesiog šokti iš balkono. Taip, aš bandžiau 4 kartus, man atrodo, nusižudyti Maskvoje. Tada buvau jauna. Tai tau šitie balkonai primena tą metą? Man tie balkonai primena tą metą, kai buvo labai sunku. Kai vyko kova dėl išgyvenimo ir manau, kad kiekvienam žmogui, kuris Maskvoje gyveno tokiuose va balkonuose, buvo sunkus metas ir buvo savos kelionės kova dėl išgyvenimo. Dalia, kokius marškinėlius užsidėsi? O, užsidėsiu marškinėlius, kur tau patiks. Parodyk. Tada! Tada! Puikiai. Mi! Praktiškai, kai užsidedi tokią maikę, jau kalbėti nebereikia. Bet supranti, va čia ir yra tas esminis dalykas, kad jeigu aš nebūčiau išvažiavusi Angliją ir jeigu aš nebūčiau iš tikrųjų gyvenimo ir karjeros susikūrusi čia, su manim niekas nebūtų kalbėti lietuvių. Niekas. Kadangi aš jau grįžau su patirtim, su pasiekimais, su tuo ir aš negrįžau. Nepamirškite, kiekvienoj mano kelionėj jos gale yra lėktuvas. Reiškia, aš galiu sau leisti daugiau. Aš galiu leisti daugiau stumti kartelę, aš galiu leisti daugiau pasakyti, aš galiu būti daugiau aktyvesnė, agresyvesnė, ambišės. Dėl to, kad galiausiai man niekas nieko negali, manęs negali nuskriausti. Man negali įskaudinti asmeniškai, bet man nieko negali padaryti, nes tos kelionės gale visada yra lėktuvas. Ir aš visą laiką grįšiu į namus, kuriuose mane myli už tai, kas aš esu, o ne tai, kiek aš pasiekiu. Ji yra fantastinė aktorė. Jinai kūrė kiekvieną personažą absoliučiai nuo nulio, kur na, kiekviena nuotrauka yra atskiras žmogus ir atskiras kadras. Unikalus ten. Iš bet kur, kai skrendu į Londoną, kur nebebūtumėm, išlipu į Londone ir toks atsidusimas, kad namo. Vienas gražiausių dalykų, ką man gyvenime pažadėjo Dexteris, kai mes susitikom. Ir kas galėjo tada pagalvoti, nu, nes mes net, nu, niekas negalėjo net tikėti, net pagalvoti, kad mes nugyvensime tiek metų kartu. Bet vieną gražiausią dalykų jis man tada pasakė, kad aš būsiu tavo namai. Man atrodo, gyvenime tas yra svarbiausia, kad tavo namai yra ten, kur yra tavo mylimas žmogus. Lietuva yra tėvynė, yra tėvų kapai. Bet aš neturiu labai senai jokių
namų fizinių Lietuvoje. Turiu draugus, turiu fantastinį darbą. Bet namai yra čia, kur Dexteris jau daug metų. Seems a little dull, but what do I know? It's hardly a culinary whiz. It's not my best meal. I do make better food, don't I, Dahlia? Yeah. Okay, hello, my name is Dexter Ibelhoptaite. I am Mr. Ibelhoptaite. I'm Dahlia's husband. Oh, she's looking at me like, don't say that. Hello, my name's Dexter Fletcher. I'm lucky enough to be married to Dahlia. Is that all right to say that? So we're working on a movie which is part three of a big Hollywood franchise, which with Robert Downey Jr. and Jude Law. That's what I'm directing. But in terms of what Dahlia's role is, I mean, officially she's an executive producer on the film, which is great, but I would describe it as a creative producer, which kind of means that that all the creative decisions and choices and conversations that I need and want to have, I have with her. But the thing is about me and Dahlia, it's like I said before, we are very different still in respect that as people, because I am all instinct and emotion and like, and do it here in the immediate and what's going on. And Dahlia is very disciplined and structured and preparation and that's what's interesting, because we do clash on those things. You know, trying to work together, it's interesting. We're sort of at odds, but we're still trying to get the same, we're still for the same goal. So then we say that it's not page 12, but it's from page... It's actually Holmes' bedroom building, which is the bottom of page 8. So I just put here from page 9, and that Epsom is on 12. No. Because he's on 12. Okay. I know he's on 12, but you're sticking too rigidly to the scripture, not listening to what I'm saying. Yeah. I need. Labai jaučiasi charakterių skirtumai. Kad Dexteris toks impulsyvus. Taip. O tu taip rami, banguojanti jūra. Taip. Vėlgi labai daug metų darbas su didelėm asmenybėm solistu. Tave išmokina ramiai. Nes jeigu du žmonės banguoja, tai tada gaunasi audra. Aš turiu tą kantrybę, ramybę, sistemą. Ir dėl to, man atrodo, kad mums patiems yra labai sunku dirbti kartu. Bet manau, kad mūsų komanda yra perfect combo, kaip daug kas sako. Dėl to, kad mes tokie skirtingi ir dėl to, kad mes stumėm vienas kitą. Nu, mes tiesiog stumėm vienas kitą. Nu, būti geresniais, nesusitaikyti su pačia pirma idėja, ieškoti kitų idėjų. Nu, pasiginčyti. Tai, o Dieve, tai, tai, o Jėzau, o pasiginčyti, pasikolioti. Fantastika, išsikolioti gerai dėl idėjos. Supranti, žmonės koliojasi dėl kokių tai kitų dalykų, o mes koliojamės dėl idėjų. Mes galime taip susikolioti dėl kokios nors scenos, kad po to galim 3 valandas nekalbėti. Ir jeigu aš būnu teisi, tai labai svarbu išlaukti laiką, kol Dexteris pripažins savyje, kad mano idėja buvo gera. Dabar manau, kad mano gyvenime ir Vilnius tik opera gyvenime yra toks kritinis taškas, kur mes jokių būdų neužsidarom. Mes ir toliau tęsim veiklą, bet mes turėsime pasikeisti. Ir tai sąlygota ir su mano asmeniniu indėliu, nes aš priėmiau tą pasiūlymą dirbti Sherlock'e 3 su Dexteriu kine, kūrybiniu produceriu. Man tai yra beprotiško didelio lygio darbas, pasiūlymas, įvertinimas, aš jo negalėjau neprimti. Tau kažkaip keista yra, kad tavo šitie ateinantis metai nebus Lietuvoje. Man pačiai yra didelis šokas. Vilnius Teoper Bohemiečiai yra mano vaikas. Aš neturiu vaikų, bet tai yra mano vaikas. Tai manau, kaip bet kokiam tėvui,
vaiką palikti ilgam laikui vieną, net jeigu jis yra paauglys, suaugęs ar iš viso supermenas, yra, kai tu darai tą pirmą kartą, tau yra labai daug nerimo. Man taip pat yra dar labai sunkus naujas etapas, prie kurio aš turiu įprasti, nes 52 metus aš visą laiką buvau numeris vienas. Kai tu esi režisierius, tu esi numeris vienas. Nu, mano mentalas yra lyderio, yra numeris vienas. Ir dabar, dirbant su Dexteriu, Dexteris yra numeris vienas, jo vizija yra numeris vienas. Ir tai yra didelis, nu, čia turi vykti pasikeitimas. Aš prie to labai daug dirbu. Čia mano mylimiausia, tik aš negaliu jų valgyti. Čia šituos visus saugau tam kitam gyvenime, kur pasakiau, kad valgysiu. Tai va čia visą šitą eilę nuo pradžios iki galo.